Trys sakalas, vienas sakalas, du sakalas, trys. Tai sklemai buvo ir buvo... O, Jonai, tu turi labai nuostabius... Tailor Cook. Šitos reiškia... Va šito tikrai niekad nemačiau. Tai dar tu daug ko nemačiau? Ne, tai sak, palauk, tai parodyk. Šitą nemačiau, šitas spausdintas, aišku, bet... labai geram pavidalė. Mes prieš dieną, prieš dvi dienas, va šito va... Čia jau apgriauta šitas tiltelis. Mes per brūzgynus su Raimundu radom. Išlikęs pusę jo, išlikę. Tai šitą lengviau atstatyti, man atrodo. Tai, ir jis vis tiek yra taip, pirminis aeroklubo angaras. Jau pradėjo vat, nuo šiandien ruošti užsakymą daro Dariaus Gerėno viešoji įstaiga per šitą Kestutį Linkų. Mhm. Vakar buvo galingas posėdis. Mhm. Aviatorių posėdis, į kurį parlamentarai buvo. Negali, reikės pasirašyti. Pamečiau, padariau elektroninį variantą, to ir to, ir turėjau užsaugoti, įdėti viskas. Radau tik įrašą ir nėra. Galvoju, čia ateisiu, atsispausdinsiu ir visiems padalinsiu. Dabar liko tik šitas. Fantastika. Fantastika. Ir du pavadinimai neatsidaro visai niekas. Nu vieną kartą per gyvenime yra tai buvę, bet aš turbūt taip skubėjau ir taip jaudinausi, kad kažkur... O tų adresų pareikalavau, yra įrašas, yra viskas, neatidarom. Net pažįstam, rašom. Saugumas. Būna, kad reiškia... Jeigu lietuviškas ten še ar koks įvestas net pažįsta ir negali atidaryti. Mm. Bet čia to nebuvo. Čia matai, Gustaitis priembu pirmo su šita, su pačiu pirmo variantu propeleriu. Dabar yra kitas propeleris, mažesnis. Ir tai, kitas konstrukcijas propeleris. Jo, yra... tai dabar noriu kažkaip tai įlaviruoti į tą pačią temą. No. Ta tema tokia yra, kad... Ta juridinė tokia sunkesnė dalį nepasakosiu, bet po to susirinkimo, kuris dabar vertina situaciją ir kaip visuomeniai pateikti žinių apie aerodromą, kadangi visuomenė dabar gyvena šau principu, politika irgi šau principu, viešieji ryšiai tik tai yra, reiškia, kas sugeba garsiausiai rėkti ir prileisti visokių dalykų ir kad pinigų. Ir paskiau galbūt atnešti kažkokį pasiūlymą, kad aš turiu daug pinigų, viskas, tas laimi. O aviatoriai to nedarė ir dabar, kai pradėjau kalbėti, kad čia brūzgynai ir taip toliau, išputė tą reikalą ir naudojasi visuomenės, reiškia, nežinojimu. Visuomenė naudojasi abejinga, nes galvoja, kad politikai vis tiek apgaus juos. O visus sprendimus gali padaryti tik tai tarybos, tarybo balsavimą, o taryba susidaro iš frakcijų, iš partijų atstovų. Ir jeigu tu nepravesi darbą su kiekviena jie, neįrodysi, balsų negausi. O dabar paduota paraiška direktorių Eugenijų Raubiską, bet žinok, paruoštas, reiškia, šokėjas į tą direktoriaus vietą. Aleksodo bendruomenės pirmininkas Šalna, kuris apie aviaciją nieko nežino. Bet palauk su Jonai, bet taryba, norėdama įvesti savo žmonės, pakeitė šitos viešosios įstaigos Dario Gerėno aerodromas įstatus ir išbraukė punktą, kuriame parašyta, kad turi būti specialistas žinantis aviaciją ir taip toliau. Šitą nubraukė. Įsivaizduoji, koks... Bet tą daro dabar vyriausybė, o parlamentarai pasakoja, tą daro vyriausybė Vilniuje, kol parlamentarai vat atostogauja, leidžia įstatymus kokiu palankiausiu, bet kokioms grupėms. Ir taip viskas Lietuvoj, kaip tose, reiškia, šau žaidynėse. Už tai dabar super reikia, reiškia taip, atvyku paskiau, buvo čia taip sudaryta,
Mus norėjo pakviesti čia į bendruomenį susitikimą kažką diskutuoti. Nebėra ką diskutuoti. Reikia išlaikyti vientisą šitą aerodromą. Žinoma. O ne diskutuoti apie aikštelės, apie ką. Čia buvo susirinkimas. Aleksoto valdžia čia matyt laukė ir kvietė, kad ateit, o aviatoriai visi ten buvo. Praeina pusantros valandos, atvyksta meras ten, miesto. Ir dar pusantros valandos vyksta derybos, konkrečiai labai gerai viskas. Ir priemys, jis kviečia, vat po rugsėjo pirmosios, reiškia, kviečia atvykti į meriją, bus organizuotas viešos tokios diskusijos aiškinimai. Tie, kurie veržiasi su pinigais ir su, kad darykim stadionus ar golfo laukus, jau paskiau už kelių metų pakeiskim paskirtį, statykim namus ar ką, jie neša pasiūlymus, nuotraukas, tuos lankstinukus, aviatoriai turi paruošti. Va dabar nežinau, kokiu pavidalu, nu nežinau, kurie čia iš tų supras, kad medžiaga, pavyzdžiui, pas save yra. Ja būtų galima dabar operatyviai, net galima būtų panaudoti mūsų lėšas ir, sakykim, seriją istorijų nuotraukų, ypač apie tą šiaurinę vadalį, įdėti va čia leidyklui užrašai ir serija šiaurinė, reiškia šiaurinė aerodromo dalis, istorinės nuotraukos. Ir dedam kokią keliolika nuotraukų ir atspausdinam. Ir išleidžiam čia bukletą, per savaitę, per kiek. Tai va, Jonai, ką darom, kaip darom? Pas mane yra, sakykit, ar galima šitas dvi nuotraukas kaip nors suorganizuoti? Tai va, Jonas turi matyti originalą, čia padidinta yra. Šita yra skelbta, Gytis turi? Duosi man. Šito? Aš Šaulių sąjungoje, supranti, pakelsiu vėją, kad čia buvo vat, Šaulių visai kitai. Tai dabar, dėl Šaulių, mes šitą klausimą jau interviu jėmiau iš Juozo Aido. Juozas Aidas kaip Šaulių aviatorių skraidė su va, tenais. Tai reiškia ir tenais... Nes čia Vat stovi, supranti, lėktuvėlis tas va. Koks? Šaulių sąjungos. Nikuja, čia Ambo penktas stovi. Ar Ambo penktas? O čia atrodo Ambo penktas. Čia jie keli stovi. Bet reiškia Šaulių... Nesu kiaušų, čia nais vat stovi, supranti, šitas Tailor Cup stovi. Tai... Čia vat Ambo penktas stovi ir čia tas pas Ambo penktas stovi, čia Ambukai stovi. O čia vat stovi, kitas kadras. O čia vat stovi Tailor Cup. O čia reikia padidinimo stiklą, aš. Tai, kitas kadras visi. Tai reiškia, antram numerį trimito yra interviu su Juozu Aidu apie tai, kai ar galima atgaivinti Šaulių aviaciją. Ar jūs turite tą numerį? Turiu. Ar ten yra nuotrauka kokia? Aš tik tai elektra... Yra jo nuotrauka. Jo nuotrauka yra. Reikia gauti šitą numerį nupirkt. No. Ar yra kur platinami tie numeriai dabar? Tai numeriai yra Šaulių sąjungoje. Šaulių sąjungos būstiniai. Būstiniai. Laisvės alėja. Antras numeris gali būti? Išlikęs. Gali būti. Reikia gauti būtinai. Reikia ir aerodromui duoti. O tokiu atveju, jeigu ką, tai aš galiu atšviesti su... Ne, tai originalo reikėtų. Tada reikia kreiptis į... Tai vat mes dabar šitą sieną visa blokais užmūryta, kad jis nenuvirstų. Na, tos sijos yra vat čia remiasi ir čia remiasi. O čia perdingimas, ištisinis yra gelžbetoninis. Tai jis jau pairęs. Tai įsivaizduoja tiek laikų. Tai rusai ką padarė? Užmūrino šitą, čia durys yra, mes šiaip taip su įvairavom pro čia, atsidūrėm šitoje erdvėje. Čia stogo nėra, pusė stogo to fermos yra. Šitaip fermos yra gelžbetoninės ir tos sijos išilginės yra, ant kurių laikosi visas stogas. Šita dalis nebėra. Rusai matyt pastatė 3 ar 4 stambius gelžbetoninius su kažkokiais gal helikopterių menčių, reiškia, štrypai suvaryta sustiprinimui tokius, nu, stulpus ir prie jų buvo matosi vyrai, kad jie čia uždarė, o ten durys buvo didelis. Ten, va taip. Pas mane dar turi nuotrauką Klemas De Hevelendas su registracijos RI lak. Ne LI, o RI.
patys pirmyvo. Ir iš vidaus, matyt, langai va šitie, supranti, sferinė, o, nu, tas pusė politikės, supranti. Dabar, Jonai, čia tos trys nuotraukos yra, kurias, na, matai, ar, va šitą man visai nežinom, aš nežinau, ar kas, ar muziejus turi būtų bent atspausdinęs. Jeigu šitas Ramoška nukopijavo iš mano... Ramoška spausdino vienam iš paskutinių plieno sparnų, ten aprašytas atskridimas va šito aparato. Yra nuotraukos, kaip po vidų sparno vaikščia žmonės. Man nedaug nuotraukų yra. Ir yra, reiškia, fotografuota ir peronas matosi, tačiau yra. Tokios nuotraukos nėra. Šita nuotrauka iš oro padaryta. Va šita yra įdėta pas jį. Standartinė tokia. Pas mane jų daug nuotraukų yra įvairių. Ne, tai dabar, Jonai, tai darom tą iniciatyvą. Nu ką mes... Nu darom, statyk bonką. Ne, prie ko čia... A, tai bonka dėl darbo. Na taip, bet kad aš gal būtų. Jo.